Labas vakaras, brangus krepšinio mylėtojai. Šią nuostabią dieną, kūčių išvakarių dieną, sveikiname su jumis iš Taišios arenos, kurią matote savo ekranuose. Svečiai iš sostinės, Gytis Radzevičius, pradeda pirmąją savo komandos ataką šiame susitikime ir pradeda Klaipėdos Neptūnui šį sezoną pabaigti Uostamiesčio ekipoje. Tęsiasi pozicinė Vilniaus ryto ataka, Radzevičius vėl iki galo pat ir du taškai. Su varžovo Pacevičiu su kamaliu ir turi galimybę pelnyti pirmuosius taškus ir juos pelno. Esasi ataka Janavičius ir toliau, nes jis skiria su kamaliu pats. Atakuoja krepšį jis ir sėkmingai. Ką daro Žygimant prie pražangos. Ginasi rytas, tačiau su kamaliu lieka svečiai ir yra savo komandos taką. Dabar jau Normandas turi kamaliu savo rankose, puikus jo perdavimas Gyčiui Masiuliui. Vieną ranką, tačiau kamuolį puolime atsikovoja. Aikštelės šeimininkai ir antrojų krepšininkai, Margeri Normantai. Patikėta šį užduotis, o Sterlingas Gipsas. Kamuolį tačiau išsaugo į savo rankose. Atmestas kamuolys Veličkai, Veličkai iš toli ir kamuolys Krodžia. Mes ir gyvūnas. Atsitakoja krepšį iš toli, Ignas Targiūnas ir 9.33 šansas ištelės šeimininkams. Artėti prie varžovų, puikus, Gardžino perdavimas Vederford. Tam, kad galėtų priimti kamuolį, tačiau Janavičius jo neįkišo kudelį, bet viskas baigės dar. Kondi, toks yra sostinės ekipos, penketas pradės trečiai. Šių rungtynių rezultatą 37-37, kitas Hornsby. Atsakau, Sargiūnas su kamuoliu, tai šį Gytis Radzevičius. Sargiūnas renkasi prasiveržimą į... Čia laiko dalį praleidžia nacionalinė krepšinio lygoje. Šį Pacevičius stringa Martynas Echodas ir praranda. Kamuolį Vilniaus rytas, Sterlingas Gipsas iki galo ir... Dimas praranda kamuolį. Kitoje aikštelės pusėje Margeris Normantas. Yra krepšį iš toli. Sakau, nes takai Gidžiūnas. A dabar jau priveštinis metimas ir palygi. Iš toli atakuoja krepšį Goromas ir taiklus. Jonai 4.20. Lieka žaisti ketvirtajame. Šiuolaikinių kelnyje Sargiūnas. Jo prasiveržimas ir lengvi taškai. O kitoje aikštelės pusėje Arnas Velička turi arenoje. Gipsas pašoka su Martynu Echodu ir Sterlingas Gipsas. Į žaidimą. Velička persveri kamuolį ir Goromas. Deda tašką. Šiose rungtynėse galiausiai viskas jiems. Pasibaigė sėkmingai ir prie šventinio kūčių stalo jie. Sės pergalingomis nuotaikomis, tuo tarpu Klaipėdos Neptūnui.